Jei paklaustume, su kuo jums asocijuojasi Mažeikių miestas, ko gero daugelis atsakytumėte, kad su nafta. Iš tiesų šimtmečių stipriu pramoniniu miestu buvę Mažeikiai sunkmečių kiek nusilpo. Visgi dabar ištuštėjusiose gamyklose jau kuriasi naujos įmonės, po truputį daugėja darbo vietų, o praeiviai pastebi, kad miestas gražėja akyse. Mažeikiai buvo pripažinti regioninio ekonomikos augimo centru ir jam stiprinti skirta per 70 milijonų litų ES fondų lėšų. Namai biš pagražina, gatvės, kiemus pradėjo tvarkyti. Sutvarkyta pagrindinė miesto arterija, vadinama Laisvės gatvė, net ir šiokiadieniais pulsuoja gyvybę. Dviratininkai jau spėjo vertinti dviračių takus, taip pat įrengtos poilsio zonos, keli skverai, sutvarkyti šaligatviai. Visgi bene labiausiai mažeikiškiams ūpą kelia atgyja miesto parkai. Į sutvarkytą melioratorių parką daugelis užsuka pašerti ančių ar pavakaroti su vaikais. O štai restauruotas senasis senamiesčio parkas, sutvarkius želdynus bei įrengus naujų treniruoklių, kone įgavo antrą kvėpavimą. Čia labai dažnai būna daug žmonių, ypatingai vakare daugiau, vaikų ateina, šventadieniai, šeimos su vaikais. Baigiamas tvarkyti Juodpelkių parkas apskritai radosi rodos tuščioje vietoje tarp kalvų. Kartu su naujai įrengtu stadionu jiedu sukuria naują poilsio ir sporto zoną mieste. Miesto valdžia pasakoja, kad be ES paramos tokio masto projektus būtų užtrukę gyvendinti ištisus dešimtmečius, o jie jau dabar atneša naudos, pritraukiant naujų investuotojų. Manau, kad padarė tuos tokius pagrindus, sakyčiau, kaip namų pamatus, tada jau galim tikėtis ir tų investuotojų.